Užėjusius su įvairias spalvėmis vėliavomis. Labai prašome pirmasis gretas pagrįžti bent keletą žingsnių atgal. Sveiki susirinkę minėti Lietuvos valstybės atkūrimo dieną. Šventėje dalyvauja Kauno miesto vadovai ir tarybos nariai, Kauno įgulos vadas pulkininkas Dainius Guzas, Kauno įgulos karinių vienetų vadai, Lietuvos kariuomenės kūrėjai savanoriai, Lietuvos Respublikos Seimo nariai, kariai, Kauno studentija, jaunimo ir moksleivijos visuomeninės organizacijos, miesto visuomenė ir svečiai. Rikiuotėje dalyvauja Juozo Vitkaus inžinerijos bataliono kariai, Dariaus ir Girėno apygardos antrosios rinktinės kariai, divizijos generolo Stasio Raštikio Lietuvos kariuomenės mokyklos kariai, oro erdvės stebėjimo ir kontrolės valdybos kariai, daktaro Jono Basanavičiaus karo medicinos tarnyba, Lietuvos šaulių sąjungos šauliai, karinių oro pajėgų orkestras, generolo Povilo Plechavičiaus kadetų licėjaus kadetai, rikiuotės vadas, divizijos generolo Stasio Raštikio Lietuvos kariuomenės mokyklos mokomojo bataliono vadas, majoras Darius Davidonis. Šiemet sukanka 100 metų, kai Antanas Smetona buvo išrinktas pirmuoju atkurtos Lietuvos prezidentu. Be to, šie metai ypatingi mūsų miestui, tai 100-mečio sukaktis, kuomet Kaunas tapo laikinąją Lietuvos sostinę.
šauliai žygiuos prie nežinomo kareivio kapo. Kvate, ramiai, vėliava ginklų, gerai. Ačiū. Lietuvos kariuomenės mokyklos vėliavų grupė. Ginklų gerb. Vėliavų grupė. Prieš rikiuotę žengte marš. Be išlygų prisiekiu. Be išlygų prisiekiu. Ištikimai tarnauti Lietuvos Respublikai. Ištikimai tarnauti Lietuvos Respublikai.
Negailėdamas jėgų ir gyvybės. Negailėdamas jėgų ir gyvybės. Ginti Lietuvos valstybę. Ginti Lietuvos valstybę. Jos laisvę ir nepriklausomybę. Jos laisvę ir nepriklausomybę. Sąžiningai vykdyti Lietuvos Respublikos konstituciją. Sąžiningai vykdyti Lietuvos Respublikos konstituciją. Įstatymus ir savo vadų įsakymus. Įstatymus ir savo vadų įsakymus. Saugoti visas man patikėtas paslaptis. Saugoti visas man patikėtas paslaptis. Pasižadu būti doras ir garbingas Lietuvos karys. Pasižadu būti doras ir garbingas Lietuvos karys. Tamsta pulkininkė, 68 jaunesniųjų karininkų vadų mokymų kariai Lietuvos Respublikai prisiekė. Mokomo bataliono vadas majoras Davidonis. Žodžiai. Kas yra priesaika? Tai netušti žodžiai, bet jūsų aiškiai išreikštas atsakingas įsipareigojimas savo valstybei. Ši priesaika iš visų priesaikų yra svarbiausia ir egzistenciškai vertingiausia, nes ji brangiausiai kainuoja, kad jis duoda žodį paukoti gyvybę, jei tėvynei to prireiks. Nuo šios dienos jūsų rankoms ir širdims patikėta saugoti ir ginti pačias svarbiausias mūsų valstybės vertybės – laisvę ir nepriklausomybę. Tad būkime ištikimi šiai priesaikai ir savo, kad žmogiškas silpnumas jums nepakištų kojos, prašydamas aukščiausiojo pagalbos jūsų tarnybai, suteiksiu jums palaiminimą. Palaimink galybių viešpatėje šiuos karius, ir visuomet būk su jais. Padrasink abejojančius, paguosk nuliūdusius, sustiprink nusilpusius. Įkvėpk juos visuomet ir visur būti garbingais, elgtis bičiuliškai. Padėti silpniems bei skriaužėmiems. Sudėk jėgų tvirtai ir ištvermingai, pakelti sunkumus tarnyboje ir gyvenime. Duok jiems ryšto saugoti ir ginti Lietuvos nepriklausomybę, laisvę, taiką ir ramybę, įkvėp karžygiškos drąsos, jei reikėtų už tėvynę net gyvybę atiduoti. Būk skydas bei apsauga visose pavojose, kad garbingai atlikę kario pareigą, visuomet tėvynės labai sėkmingai darbuotųsi per Kristų mūsų viešpatį. Te palaimina jūs visagalis Dievas Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Telydi jūs viešpaties malonė. Sėkmės tarnyboje. Ramiai.
Lietuvos valstybės atkūrimo dienai. Antrasis šūvis laikinosios sostinės šimtmečiui. Trečiasis šūvis gimtajam Kaunui ir kauniečiams. Labai diena visiems. Labai diena. Džiaugiamės, kad Kaunas sudarė mums progą
pagroti jums šventės metu. Ačiū už gerą orą, ačiū už saulę. Mes esam kolektyvas, kuris daug prisikentėjęs už tai, kad dainuoja lietuviškai, bet tikiuosi jums patiko. Ne, čia yra labai gražiai šventė. Jau minėjome visą šešią.